Nu, gražiausia. Tai kas čia nutiko pas jūs šiandien? Nu, negerų dalykų šiandien nutiko. Negerus dalykus į darželį užsukusi pamatė vienos darželinukės mama. Grupėje, kur miegojo jos dukra, mama nieko nerado. Iš karto supratosi, kad kažkas negerai, paskambino seseriai, kuri taip pat čia veda savo vaiką. Atvykus seseriai pasirodė ir darželio auklėtoja. Auklėtoja buvo visiškai girta. Kaip jie elgėsi? Elgėsi, jinai pasakė, kad išgėrė lašelių ar kažkokių vaistų, nežinau, kažko tai išgėrė. Nežinau, nuo ko, bet sakau, jūs nejokaukit, mes matom, nes jau visiškai mato, jis labai stiprus kvapas. Aš sakiau, aš sakau, jin po to man sakė, kad serga, aš sakau, aš ir užuodžiu ir matau, kaip jis serga. Veido nenorinti rodyti moteris pasakoja negalėjusi patikėti savo akimis, kokios būklės buvo auklėtoje. Mane tai ištiko šokas. Aš žinokit, dar nenorėjau patikėti, kai mano sesuo paskambino, aš galvoju, gal ten kas nors. Bet kai aš ją pamačiau... Ir aš ją pamačiau tokiam stovi ir dar kaltinant kitus, kad mes stovim už savo vaikus, nu aš nežinau. Jis kaltino visus, kad dabar iš jos atims vaikus ir taip toliau. Baisiai, baisiai, aš tai baisuos. Aš iš vaizdos kaip jis atrodė? Oi, baisiai, baisiai, svira, nu visiškai, visiškai, akis išplaukė, nu visiškai, absoliučiai, o Jezu, baisiai atrodė iš išorės. Aš sakau, neduok Dieve, dar vaikai matė tokią auklėtoją, tai aš tikiuos, kad tie vaikai miegoja ir tikrai jos nematė. Seseris iškvietė policiją. Nuvykę policijos pareigūnai patikrinti auklėtojos girtumo rado ją grupėje. Iš pradžių moteris nesutiko tikrintis, tačiau pareigūnai ją įkalbėjo, kad vis dėl to geriau pasitikrinti alkotesteriu ir jai buvo nustatytas 2 promilių ir 55 šimtųjų girtumas. Tai yra sunkus girtumas. Pasirodo, kad auklėtoja darbe prabuvo tik valandą. Tad lieka neaišku, ar auklėtoja spėjo tiek prisigerti darbe, ar jau atėjo gerokai įkaušusi. Jie atėjo darbą 1 valandą, kita auklėtoja perdavė darbą. O panašiai buvo kažkur tai 14 valandą, labai tas nedidelis dar laiko tarpas, aš už tai labai ir nustebau. Anot pavaduotojo ugdymui girtai darbe kolegijai pamainą perdavė kita auklėtoja, tačiau esą ši nieko įtartino nematė. Kolegija žinojo, kad moteris turi problemų šeimoje ir vartojo vaistus. Esą vaistus vartojo ir dieną, kai buvo prigauta girta. Šiek tiek šeimoje ten vyksta nesklandumų, tai... Girdėdom šitiek auklėtojo tokių nusiskundimų turėjo. Kokie tie šeimoje nesklandumai geria? Ne, tenai skirybos vyksta ir taip, kaip moteris, žinot, moterų kolektyvas užjausdavom. Pavaduotoja aiškina, kad beveik metus darželyje dirbusiai auklėtojai priekaištų dėl darbo anksčiau neturėjo. Girta prigauta moteris aiškino, besijaučianti blogai. Jinai tik tai, kad blogai, kad labai blogai, kad man labai blogai šiandieną buvo tie žodžiai. Šiaulių švietimo skyrių žada aiškintis, kodėl girta auklėtoja niekieno nepastebėta buvo darbe, tačiau atleisti auklėtoja turės darželio taryba. Ji rinksis penktadienį. Labai nemalonus, aišku, įvykis ir tenka apgaliai stauti, kad ir darželio bendruomenė nebuvo pilietiška, nes keitėsi auklėtojų pamainos ir galėjo pačios pranešti darbuotojas, o nelaukti, kol apie tai praneš tėvai. Kad girtos auklėtojos darbe nematė kolegės, netikė ir tėvai. Kai kurie jų žada bent jau kurį laiką į šį darželį savo atžalų nebevesti. Norėčiau išsiaiškinti vieną vienintelį dalyką. Kas yra kaltas dėl to, kad tokia auklėtoja pasiliko su vaikais? Man tik tai vieną reikia. Kaip čia yra? Kaip vadovybė nematė? Kaip, kas čia nematė? Iš karto aš atėjau ir prie tos auklytės parašiau prašymą, kad vaikas šią savaitę jau darželį nebeis. Ir... Nes bijot girtų auklėtojų? Ne tik ir tu, bet direktorė nesusitvarko su auklėtojom tiesiog paprasčiausiai. Teko girdėti ir apie direktorę daug negerų dalykų, taip pat ir su girtumais ir su viskuo kitkuo. Tai čia tėveliai kaip tik šnekėjom, ar kartais direktorė neišėjo kartu su auklėtoja. Ko?
išgert. Bet direktoriai išėjus biuletenį, tik tiksliai negalim pasakyti, ar šiandien, ar jau vakar jin pabėgus. Tėvai pasakoja, kad darželyje yra ir daugiau negerovių. Esą kai kuriems vaikams nėra lovų, tad miega ant žemės padėtų čiužinių. Taip pat iš vaikų girdėja, kad kai bausme kartais juos palieka vienos grupėje, kai kiti vaikai išeina į lauką. Girta darbe prigauta auklėtoja į darželį veda ir savo dukrą. Mergaitės po incidento atėjo pasimti tėtis. Reporterė Monika Petkevičiūtė.